labas rytas, arba geriau reikėtų sakyti labryt. Esu Latvijoje, Liepojoje. Štai kanalas jungia jūrą su ežeru. Ir ką, pirmą kartą plauksiu į Liepojos ežerą pasižiūrėti, kokia žuvis ten gyvena. Daug girdėjęs apie tą ežerą, bet niekada dar nežvejojau. Tai vat, pirmas kartas šitame ežere. Ir ką, turiu valtelę, vat išsinuomavęs. Tokia faina visai valtelė. Na, tik tai, kad variklio nėra, variklis bus irklai. Ir pats jau kiek nuplauksiu. Turiu paviršinių masalų, nes čia girdėjau, kad labai seklu. Spiningėlis. Na ir ką, bandysim plaukti. O čia ta kavinė, kuris nuomavau valtį. Turiu leidimus, licenzijas visas galų gale gavau. Ir plaukiu. Na tai ką, susitiksim ant vandens tada. Tikiuosi kažką pavyks pagauti ir nufilmuoti. Na ką, pirmi metimai. Toli neplaukiau. Su irklais. Lėtas irklavimas, lėtas plaukimas, tai paplaukiau iš karto į ežerą ir sustojau. Nežinau, ko tikėtis, gylis 1,30 m, visur žolės. Bet keletą valčių čia aplink yra. Tai bandau ir aš. Vėjuota šiandien. Tai nežinau, kas čia bus. Ar nereikės paskui slėptis nuo vėjo kažkur tai. Nu, bet kol kas bandau. Užsidėjau, žinoma, paviršinį woblerį. Neriantį keliasdešimt centimetrų. Nu ir nuo jo pradėsiu. Jackal Magalon kopija. Bandysim. O! Geras. Geras. Pirma. Pirma latviška žuvis. Ešeriokas. O, yra pirma žuvis. Starkis. Starkiukas. Geras. Starkiukas. Starkiukas. Ant woblerio, twitchingo.
Štai. Leidžiam latvišką starkį. Na ką, visai gerai. Visai neblogai, sakyčiau, kaip tokiom sąlygom, ne? Vėjas pučia čia bele koks. Na ką, smagiau. Ešerys, starkis. Lydekos reikia. Trečia žuvis turbūt lydeka. Yra lydeka. Yra lydeka ir gal ir nebloga. Ne, nedidelė. Nu. Opa. Hehe. Pirma latviška lydeka. Nu ką, paleidžiam lydeką. Super. Super. Ką, antrą dieną Liepojoj. Šįkart bandau žvejoti nuo kranto, nuo krantinės, kanale. Vakar plaukdamas valtim mačiau čia visai neblogus gylius. Rodė ir žuvų būrius. Tai vat bandau kažką tai pagauti. Nežinau, kas čia išeis. Bandau guminukais mažais. Tik pradėjus mėtyti, jau keletą nutraukiau, tai matosi, kad čia iš tikrųjų kaip mieste tai daug kliuvinių visokių. Kanale yra, bet bandau kažką tai žvejoti. O, yra pirma žuvelė. Nu. Lydekėlė. Nu, pirma lydeka, pirma žuvis kanale. Jau kažkada buvo pagauta, lūpa kažkokia. Gerai, paleidžiam.